Nakilsime patys ir niekas dėl to nebus kaltas. O dabar tęsime praėjusioje laidoje pradėtą pokalbį su Marko Kaušiniu, meistru, kuriuo rankose gimsta peilį, priliksintis meno kūriniams. Tai vad kas lėčia pasirinkimo, pirmoji lėž žmogus, jeigu jis medžiotojas patyręs, jis daug mažiau jau žino formą, kokią jam yra patogiausia, nes kiek žmonių, tiek nuomonė. Vienam reikalingas vat, kablis, vodai nudirti, kitam reikalingas, sakykime, pilvas didesnis, kad būtų daugiau dirbti. Trečiam reikalingas, kad būtų, pavyzdžiui, va, mažiukas visai, kad niekur ne nedingtų. Trečiam, ketvirtam reikia kažkokio ypatingo grožio, dar kažko. Tai vad, prie jau prie tokios išvostos. Vienas patyręs labai medžiotas man pasakė taip. Pradžiai sakau, tu apžiūri iš visų turimų pėlius ir išrenki iš jų kokius keturis, penkis pačiupinėjai, pažiūri. Ir išrenkiai. Vizualiai tu gali įvertinti geležtę, silgį, tą plotį, viską pažiūrėti. Bet kas lėčia paėmimo, sako, kai lieka tie 3-4 pėlyje, sako, tu turi užsimerkti. Ir į savo darbinę ranką, ar tai kairę, ar dešinę, užsimerkęs, kiekvieną kartą paimti po vieną. Kažkas turi pasistoti, tau padoda pirmą, antrą, trečią, ketvirtą. Ir tu tada, sako, užsimerkęs, įvertini, kuris tavo rankai geresnis. Iš jų pasirenkki du. Ir po to dar vieną. Nes kai tu matai gražų daiktą, ypač jeigu jų daug, tavo akis gali tave apgauti, sako. O dirbti tau reikės su rankomis, tai dėl to tavo ranka turi išsirinkti pėlį. Kai akis jau pasirinko, tada jau renkasi ranka. Nes sako, kai tu rinkėsi užsimerkęs, tu nematai gėlėštis, bet tu jau ty tą pėlį, tą jutiminį informaciją gauni iš jo ir tada jis arba tau tinka arba ne. Pėlio priežiūra prasideda nuo jo metalo. Nes jeigu pėlis kokybiškas rankinus, dažniausiai bus, na, nu, tvarkingas, šiuolaikinės ten technologijos, jos užtikrina ten ir plasmasės, ir gumos visokios yra, tai ten ypatingos priežiūros nereikia, bet, prasme, jisme prasideda nuo metalo. Jeigu pėlis yra nerūdijantis, priežiūros jam praktiškai nereikia. Na, nu, čia jau vasmenė žmogaus reikalas, jeigu jis mėgsta švariai, tai aišku visą laiką gerai būtų, kad po naudojimo, nuplauti šiltų vandenį, išsausinti, nuvalyti ir padėti į dėklą. Dėklai dauguma dėklų turi specialias tokias, jeigu dėklas kokybiškas, skilutes, kad pėlyskai randasi tokio vertikalioj padėti, jeigu yra kažkokie tai drygmeinai pasišalintų per viršų per artimes ir ją pačią, jeigu yra kažkokie kiščių. Tai jeigu dėklas gerai pasitos, jis turės tokią artimę. Vat, o toliau reikia atsižvelgti labai metalą. Ant savo pėlius Ant savo pėlių, kurias aš gaminu, aš dažniausiai dėdu, reiškia, smarkiuoti, koks tai metalas. Ir kai žmogus nu, tarėsi, kaip čia pirkti visą laiką, kam bus naudojate, ar mėgstat prižiūrėti, ar rūpinatės, ar ne, iš tos informacijos <coughs> patariu tada, kokį pėlių įsigyti, su kokiu metalu. Anglinis plienas, aukšta anglės sudėtys, jie labai kiti, labai gerai laiko aštrumą. Bet jų yra polinkis į koroziją galešį, tai dėl to jiems reikalinga priežiūra. Tai šiaip pat ir aš bet kokį pėilį panaudojus nuplauti šiltų vandeninių, išsausinti ir sausai padėti į dėklą. Tai tada naudosit jį šimtą metų ir liks vaikams kaip palikimas ir, ir, ir relikvija. Bet jeigu, jeigu nemėgstate to tai užsiimti valymą, tai tada tikrai geriau imtis nerudėjant į pleną arba kažkokius minkštesnius metalus, kurie turi aukštesnį chromos sudėtį. Kartais lyginu, aš gerą pėlį su geru automobiliu, jeigu tu pirki salonę gerą automobilį, nu, tu nori, kad jis ilgai važinėtų, tai nepatingėk, kas metus atvažiuok, pakeisk tepalus. Čia yra lygiai taip pat. Po panaudojimo išplauni iš sausinį, padedi gražiai, yra tam tikri dar tepaliukai, vazelininiai tepalai, tie patys purškiami ginkliniai tepalai, jeigu pėlis yra aukštos anglės sudėtėjos, damaskinis plienas patie pats su plonu sluoksnėliu padėdė, tai šitą metų naudosite. Yra ne viena ir ne dvi galimybės laidas pažiūrėti dar kartą. Lanka go portalas suteikia jums šią galimybę. O tinkla vietoragas.lt rasite ne tik šio dienos laidą, jūsų paslaugoms visas laido archivas. Ir ne tik čia publikuojamas naujienos straipsnį, bei suteikiama galimybė pasireišti jums. Dėkojuojame žiūrėjusiems. Susimatysime po savaitės. Iki.